Aš esu Ignas Klėjus, esu paprastas bernas iš provincijos. Tai aš užsiimu su pirma rūbų dizainu, rūbų kūrimu kartu su savo broliu. Taip pat vedu radio laidą, radio stoties ZipFM ir dar studijuoju mediciną prie to pačio. Atrodo visiškai skirtingos veiklos, bet bandau tą kūrybingą pusę suvesti su medicina. Mediciną bandau suvesti su dizainu, nors atrodo, kad tai visiškai yra neįmanoma, bet aš tai manau, kad įmanoma. Tai labiau yra projektas, nes mums yra svarbiau nešama žinutė nei pinigai. Pinigai yra tam, kad mes išliktume, išsilaikytume ir užsidirbę, turėdami pelną, galėtume daryti dar didesnius dalykus, dar kūrybingesnius dalykus, dar gražesnius ir dalykus, kurie žmonėms patinka. Tai mes esame projektas, kuris gimė prieš 3 metus, kaip ir sakiau, ir visiškai spontaniškai, nes mes su broliu iš tikrųjų gana ilgą laiką bandėme kažką tai sukurti, nežinodami, ko norime. Briedis buvo visiškai atsitiktinis kūrinys. Mano brolis visiškai atsitiktinai, nežinau, dėl kokios priežasties, ištraukė briedžio eskizą, briedžio kontūrų eskizą, dėl to, nes norėjo sukurti kažkokį tais projektą būtent mūsų gimtajam miestui, iš kurias esu kilęs, iš Lazdijų, už mažo miesto prie Lenkijos. Pagalvojom, kodėl mes negalim padaryti stilingo, greitosios mados, gražaus rūbo, kurį galėtų užsidėti bet kurio amžiaus žmogus ir nešioti jį, kad ir kur bebūtų.